Sveiki, su jumis sveikinasi Rūta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Netrukus kalbėsiu su informacinių technologijų mokytoja Ramune Šimkuvienė, programuoti mokančią 5-12 klasių moksleivius. Nors su stereotipiniu mąstymu mokytoja susiduria neretai, tačiau programavimo vyriška profesija jį tikrai nelaiko. Ramunės teigimu, mergaitės yra stropesnės ir daug greičiau supranta programavimo medžiagą, bet to jos paprastai nesiblaško ir tikslingai siekia savo užsibrėžto tikslo. Sveiki, Ramune. Labai diena. Laida Mergaitės taip nedaro vedu jau pusmetį. Ir per šį laiką turbūt nebuvo nei vienos pašnekovės, kuri paklausta, ką daryti, kad daugiau pritrauktume moterų į tech, nebūtų paminėjusi mokyklos ir tikslingo švietimo nuo ko jaunesnių dienų. Tai papasakokit mums, kaip šiandien vyksta informacinių technologijų mokymasis mokyklose. Na, informacinių technologijų mokyklai mokoma nuo 5 iki 12 klasės. Ir pas mus penktokai, šeštokai kaip ir turi privalomą dalyką informatiką, 7-8 mokykla gali rinktis, ar ta informatika bus vienus metus privaloma, ar vienus metus privaloma, kitus metus integruota. Yra tokių mokyklų, aišku, kurie ir 2 metus privalomą dalyką daro. Ir kai mokiniai perina vidurinį ugdymą, tai 9-10 klasėje jie taip pat privalomai mokosi informacinių technologijų, o 11-12 klasėje jau renkasi krypti, ką jie nori veikti. Ar jie nori tapti programuotojais, ar jie nori išbandyti elektroninės leidybos profesiją. Na, pažintis, aišku, ne profesija. Gal duomenų bazės juos sudomintų. Na, ir yra pasirinkimas tiesiog informacinės technologijos B kursas, kur mokiniai supažindinami su ofiso paketu giliau negu prieš tai buvusiose klasėse. Tačiau šita programa jau yra keičiama ir planuojama yra nuo 1 klasės informacinės technologijos dėstyti. Jau šiuo metu paleista yra kelios pilotinės mokyklos, kurios nuo 1 klasės taiko informacinės technologijas. Ir tai yra kaip integruotas dalykas, nėra pamoka, dėl to pati net žiūrėjau savo vaikų mokyklai tvarkarašys, nemačiau tokios kaip informatikos dalyko, bet ne, yra integruojama tiesiog kažkokiose tai pamokose, naudojant tam tikras priemonės arba tiesiog algoritmavimo pagrindus taikant pamokose. Ir ar tai veikia? Na, ar tai veikia, nežinau, mes pamatysim ateity, nes mano vaikai jau nebe pradinukai yra, tai negaliu atsakyti. O kaip į klausimą, tai kaip pritraukti daugiau moterų į tech, atsakytumėt jūs, ko trūksta? Na, jūs sakėte, kad kiti minėjo mokyklą, aš tai paminėčiau šiaip tai šeimą, artimuosius, kad artimieji ir šeima neturėtų taikyti stereotipų. Ir būtent, kai nebetaiko stereotipų, tada galbūt mergaitės atsipalaiduoja ir pasirenka tą įdomesnę sferą. Bet to, aišku, reikėtų kuo daugiau kalbėti apie moterų pasiekimus tech srityje. Ir ne tik pasiekimus, bet ir galimybės, ką jos gali pasiekti tenai. O jūs dirbate su paaugliais, ar jie domisi šiuo metu informacinėmis technologijomis, programavimu, svarstote kaip ateities karjeros kelią? Taip, tie mokiniai svarsto kaip ateities kelią, tai žinoma, ne visi, nes kiekvienas renkasi savo pomėgį, savo potraukį, ko jie domisi. Ir tiesiog pas mus mokiniai gali rinktis ne tik tai programavimą, aišku, gali rinktis ir kitokios tekst reikės būtent dalis. Gal galite apie jas daugiau papasakoti? Man atrodo, čia vienas su tokiu mitu, kuris vyroja rinkoje, kad tekst rytis tai jau tik tai programavimas. Ne, tekst rytis tai gali būti ir elektroninė leidyba ir tos pačios duomenų bazės ir netgi dizainas gali būti tiek sritis. Iš tikrųjų, tai yra labai platis sritis ir pas mus mokyklai gan daug vaikų renkasi, ne 100%, bet iš tikrųjų mes visą laiką jiems pasakojame, rodome, kad ten yra visai įdomu ir jie renkasi tai. Ar čia pastebimas susiskirstamas lyčių pagrindu? Egzistuoja problema, kad mergaitės nesirenka informacinių technologijų pamokos vėlesnėse klasėse, nesieja savo ateities su tech? Susiskirstimas daugiau pastebimas tai, kad programavimą renkasi daugiau berniukai. O jeigu pažiūrės elektroninė leidyba, ten daugiau mergaičių. Ir netgi dizaino specialybėje renkasi irgi daugiau mergaičių. Galbūt tai susijęs su tuo, kad
elektroninė leidyba ir dizainas yra daugiau kūrybiškesnės profesijos ir merginos tenai jaučiasi, kad labiau gali atsiverti. O programavimą ten jau reikia vykdyti tai komandas, laikytis tam tikrų taisyklių ir galbūt joms tai nepatinka, arba vėlgi galim sugrįžti prie to pačio stereotipinio mąstymo. Sakot, kad programavime reikia tam tikrų taisyklių laikytis, bet man atrodo, kad tai taip pat labai labai kūrybiškas sritis. Kaip sakykit, jūs bandot sudominti tas mergaitės tech sritimi? Čia konkrečiai jūs turite omeny programavimą. Na, žinoma, aš stengiuosi sudominti programavimu dalyvaujant su jais kažkokiais tai konkursuose, varžybose, kur yra būtent parodoma tas sritis, būtent kuo jinai įdomi, kuo jinai kūrybiška. Ir yra iš tikrųjų daug konkursų, ne tik tai Lietuvoje, bet mes čia dabar šiuo momentu dalyvaujame Ventspilio IT iššūkyje. Tai ten irgi reikia tiesiog netgi nuo pat pradžių, kaip būtent projektų vadovas turėtų sukurti, sugalvoti produktą, tai vat nuo pat pradžių iki pat galutinio produkto reikia įvykdyti projektą ir merginos į tai įsitraukti. Žinau, kad ir integruotas pamokas darote su daile kartu, programavimą taip pat bandot patikti kaip laisvalaikį hobį. Taip, darome mes, mūsų mokykla taiko integruotą dailės ir būtent informacinių technologijų dalyką grafinį dizainą. Integruojam ne tik tai dailę, bet darome įvairius integruotus projektus ir su fizika, ir su chemija, ir taip stengiamės patraukti mokinius prie to dalyko, kad iš tikrųjų informatika yra visuose dalykuose. Ir galima ją taikyti visur ir būtent ir kurti kažkokius tos ir projektus, netgi programas, kurios yra susijusios su visai kitais dalykais. O kiek čia yra svarbus tėvų indėlis, kalbant apie paauglystę, ką tėvai galėtų padaryti, kad tų stereotipų ir mitų būtų kuo mažiau? Na, tėvai tikriausia, būtent ne tik tai tėvai, bet ir artimieji turėtų leisti vaikams išbandyti viską ir jeigu mergaitė nori žaisti mašinėlę, nupirkti tą mašinėlę, o jeigu berniukui reikia virtuvę su indukais, tai tegu ir vaikas turi tą virtuvę su indukais, galų gale darželį jisai gali su jais pažaisti, nes iš tikrųjų vaikai kopijuoja mus. Jie rodo taip, kaip mes gyvenam ir jeigu mes namuose tai darome, kodėl negali vaikai to žaisti. Tai reikia tai leisti, reikia nedrausti jiems ir skatinti elgtis taip, kaip mes elgiamės. Bet to pasiūlyčiau, aišku, tėveliams kartu pažaisti su vaikais, na, čia kalbant apie mažesniuosius. O jeigu vyresnieji domisi robotika arba programavimu, tai būtinai paklausti, pasidomėti, kaip jam sekasi. Jeigu vaikas konstruoja robotą, atsisėsti šalia ir pasižiūrėti, kaip tas robotas yra konstruojamas, galbūt kažką patarti, kitaip padaryti. Nes jeigu mes domimės, vaikas ir stengsis tai daryti, bet jeigu mes ignoruosim vaiko pomėgius, vaikas tiesiog numesta dalykais nebesidomės jo. Tai vat mūsų kaip tėvų iš tikrųjų labai didelis indėlis, kad vaikai eitų į tą tech sritį. Tai vieną tokių būrelių neformaliai ugdote vaikus ir vedate jūs. Kokios nuotikos ir požiūris į tech čia vyruoja? Na, požiūris toks pat kaip ir mokykloje. Iš tikrųjų, į programavimo būrelį ateina pagrindę berniukai. Ir netgi galiu pasakyti priežastį, kodėl. Todėl, kad dažniausiai vaikai neateina patys, jos atveda tėvai. Ir jeigu tėvai mano, kad mergaitė neprogramuos, tai jų neatvedat, nes viena kita tik tai mergaitė yra atvedama tėveliu, nes tėveliai mato perspektyvą šitam dalykė ir sako, kad aš noriu, kad mano vaikas išbandytų šitai. Aš noriu, kad tiesiog mokintųsi ir matytų perspektyvą ateityje šitame dalykė. Bandote su jais kalbėti, perkalbėti, kažkaip su tėvais kalbėti, kad mergaičių daugiau atvestų, pavyzdžiui, būrelį? Šiaip tai ne, nes norint bandyti, tada aš turiu vaikščioti per mokyklas, į tėvų susirinkimus ir bendrauti. Nes tie tėveliai, kurie ateina pas mane, aš jiems visada sakau, palikit, išbandys, pažiūrės ar patinka ir jie palieka ir tos mergaitės tikrai dirba pas mane ir lieka, bet iš tikrųjų jų tikrai nedaug. O kokia yra jūsų asmeninė istorija, kodėl jūs tapote informacinių technologijų mokytoje?
Na, tai buvo iš tikrųjų labai naujas dalykas ir mano mokykla buvo viena iš pirmoji, kuri gavo kompiuterius. Ir aš turėjau programavimą ir tikrai gerą mokytoją programavimo. Bet to mano sesuo tikriausiai padėjo paskutinį tašką, jis sakė, va žiūrėk, informatika visai fainas dalykas, naujas ir kaip tik mūsų mieste universitete atsirado šitą specialybę stok, nu ir aš įstojau į tą informatiką, baigiau. Tačiau aš nedirbau mokytoje, nes pas mus neruošia informatikos mokytojus, mus ruošia informatikos specialistus. Žinoma, stereotipai jau ir tuomet buvo ir aš daug esu jau kaip ir patyrus tų stereotipų, nes darbinausi ne vieną įmonę kaip IT specialistas, bet manęs nepriėmė, nes pasakė, mes pasirinkom vyrą, nes tu gimdysi vaikus, tu tekėsi, tu čia mums ilgai nedirbsi, neapsimoka tavęs priimti. Ir iš tikrųjų aš tada dirbau vadybininkę. Aišku, visiškai nesusijusi su informacinėm technologijom, nors iš tikrųjų tas informacinės technologijas aš taikiau tame darbe. Bet žinoma, tas darbas man jau atsibodo ir sakiau, gal vis dėlto ir neblogai dirbti mokytoje informacinių technologijų, nes tas dalykas labai keičiasi. Ir būtent tu negali stovėti vietoj, tu turi nuolat mokytis ir tobulėti ir tai man labai patinka. Užsiminėt apie patirtį ieškant darbo, nu iš tiesų skaudžios replikos, kurias išgirdot, daug kam gali pakirsti kojas tai išgirdus. Taip, bet kadangi mano charakteris toks, aš nepasiduosiu, tai ir nepasidaviau. O kaip mano, dabar situacija gerėja, nekyla minčių grįžti į tech sritį programavimo, informacinės technologijos, galbūt į privatų sektorių? Ne, situacija, aš manau, kad dabar yra tikrai geresnė, tačiau aš radau save mokykloje, aš radau save dirbant su vaikais ir po kol kas aš nenoriu eiti į privatų verslą, nes man gerai dirbti ir čia. O kas dirbant su vaikais, būtent informacinio technologijų srityje, jūs labiausiai žavi? Na, tikriausia, tas spindesys vaikų akise, kai jie atranda, kad tai yra gera, kad tai veža. Ir tas tech pasaulis turbūt atrodytų labai platus, atrasti čia iš tiesų yra ką, tiesa? Taip, jis iš tikrųjų labai platus ir na, tikrai surasti vaikam tas, kas juos veža, yra ką veikti, bet sakau, džiaugiuosi, kad iš tikrųjų yra daug konkursų, kuriuose mes galim sudalyvauti ir jie atranda save juose, tuose būtent specialybėse. O kaip manote, kur link tas tech pasaulis judės? Ką galėtumėte, na kokią žinutę galėtumėte perduoti tiems, kurie šiuo metu domisi šią sritimi? Gal turit kažkokių patarimų, į kokią sritį sukti, arba kažkokių metodikų, kaip nemesti kelio mokantis visiškai naujų dalykų galbūt? Nu, aš tikrai negaliu pasakyti ir prognozuoti, kur link eisime. Aš manau, kad geriausia yra vaikui eiti ten, kur jį domina. Nesvarbu, kad jisai sakys, o čia labai perspektyvų programavimas, bet jo nedomins programavimas. Tai ar būti nelaimingu ir dirbti nepatinkantį darbą yra gerai? Gal geriau dirbti tai, kas jam patinka? Gal jam patinka kaip tik leidyba, galbūt video montavimas jam yra geriau? Nes manau, kad viskas, kas susijęs su informacinėm technologijom, dar ilgai bus populiaru ir reikalinga. Ir man atrodo, kad tos integracijos turbūt bus tik daugiau. Jūs sakėt, kad ir baigus šios ir tie studijas dirbote vadybinę darbą, bet teko pritaikyti tas žinias. Bet man atrodo, kad ateityje turbūt tai taps kaip kokia anglų kalba, kur jeigu tu neturėsi kažkokių bent pradmenų, tai na, negalėsi praktiškai dirbti ir susiaurinsi savo tą darbo sritį. Taip, aš manau, kad integracija, jinai kuo toliau, tuo labiau didės, nes ir šiuo metu, kiek matau, mokyklai iš tikrųjų informacinės technologijos yra visuose dalykuose integruota, nes na, mokytojai juk prašo daug ko ten ir referatų, ir kažkokiu tai tenai padaryti aplausų ir taip toliau. Tai visą tai jie naudoja informacinės technologijas ir jie turi tai mokintis. Ir tikrai nebėra taip, kad mokytojai nesupranta, kaip įsijungia kompiuteris, tiesa? Ne, nėra taip. Tai ačiū Jums labai, Ramune, kad pasidalinot savo patirtimi. Labai tikiuosi, kad na, tai paskatins daugiau žmonių susidomėti informacinį technologijų sritimi, kaip ir aptarėme. Manau, kad visose darbuose jos tik taip bus daugiau. Taip. Ačiū Jums, žiūrovai, kad buvote kartu. Padėkoti taip pat norėčiau laidos remėjai ir partneriai Baltic Amadeus. Iki.